Aš šitą temą krimpau, jeigu taip grubiai sakant, kaip paskutinė durnė, jeigu taip sakyti. Kada mes rengėm šitą knygą, išleidėm, čia mano sudaryta knyga, tai buvo 2016 metais, aš pasimėjau atostogas, reiškia, be nieko, galvoju, nu ką, aš tam Piterė neslankas su tam Piterė, mėnesiu pasimėjau, galvoju, žiūrėsiu archyvą. Ir aš pirmiausia, aišku, į tą fondą nuėjau, Volterio, kurį mes puikiai žinom, kurie čia, o tai yra, esame, atsiprašau, kad aš taip vaikštau. Reiškia, susakysim, puikiai žinom, labai simpatiška jų biblioteka, tai yra jų archyva, žodžiu, iš to kampučio, žodžiu. Na ir tiesiog taip lengvai ėjau. Ir radau netyčia, radau tokios medžiagos, kur galėjau sudėti tą knygą. Tai pirmiausia, radau Vaičiaitį, aš jau ieškojau reklamoj paėmus. Paskui šiek tiek užkibau ant šito Danieliausko, ten jį vadina Danielevičium. Ir paskui radau tą užrašų knygą. Ir aišku, kaip ir visi žiūrėta visų Žuko, Sabaliausko, daugybė žmonių žiūrėta. Ir aš taip irgi rimtai ją nežiūrėjau. Aš taip pasižiūrėjau, kažkaip sakavau, Masilevičius yra, Maironis yra, čia man reikalingi žmonės, Luskus yra, kai ką nustačiau, bet labai lengvabūdiškai. Dar sykį nuvažiavau, labai lengvabūdiškai. Ir tada kai kurius duomenys sudėjau į tą knygą. Tai va, aš turėjau tokią labai gerą idėją. Tikriausiai būtų buvę labai labai normaliai. Aš aplankiau visus archyvus istorijos, tiek Piteriai, tiek Maskvoj. Ir praktiškai visų žmonių, kurie tada studijavo ir lankėsi pas buvęs Volterį, aš susiradau, kur gali būti asmens bylos. Ir mano buvo tikslas dar 2 metus padirbėti po mėnesį ir tada aš dedu vien tik tais iš asmens bylų ir iš to, pavyzdžiui, Volterio palikimo. Deja, praėjusiais metais neišleidau manęs dėl korono, dabar prasidėjo karas. Tai tada aš puoliau Lietuvių literatūros tautosakos archyvą, pakeičiau temą, įtraukiau daugybę asmenų ir tada sugalvojau, kad man reikia tą šaltinį steigti, visą skelbti ir tada įklimpau galutinai. Šaltinis yra praktiškai neskaitomas. Tai yra tokia unikali asmenybė, Volteris, kad kartais viename sakinyje rašo 4 kalbom. Rašo vokiečių, sakysim, latinų, lietuvių, rusų ir dar estų. Yra daugybė neskaitomų žodžių, yra daugybė pavardžių, o gatvių pavadinimų, kur parašo vieną radiją, tu nieko nesuprasi. Aš tikrai buvau šokė ir buvau panikoje. Aš galvojau, kad iš viso aš nieko nepadarysiu su to šaltiniu. Deja, kadangi mano labai geri santykiai yra su Mokslo akademijos archyvu Sankt Peterburgu, ten yra nuostabų žmonės dirba, žodžiu, ir tada man į archyvų vėdėjo Elena Gruzdėva sutiko padėti. Jis man iššifravo gatvės, žodžiu, iššifravo visą laiką asmenų. Ta, ką aš būčiau pati nesunkiai radusi, jeigu man būtų prieinamos visus tos knygos, kas yra Sankt Peterburgė. Pas mus jau nėra. Nu, tiesiog patikinti tos sąrašus. Na ir tada jau dabar kaip ir 2 metus esame baigę, dabar tas sąrašas šiaip taip įveiksim. Tai vienas dalykas. Dabar, kada jau mes, žodžiu, aš dar noriu pasakyti tokį labai, jums nekeistą dalyką, įsivaizduokit, Sankt Peterburgo mokslo akademijos archyvas, reiškia, Rusijos mokslo akademijos, ne, kaip jūs galvojate, kaip jis dirba? Ir kaip jis dirba? 3 sykius į savaitę. Ir nuo 10 iki 5. Tu pavėlavai atėjai 10:30, tu lauki 30 min, kol išės 12 darbo vietų. Salė tokia kaip čia. 12 darbo vietų. Viskas. 3 sušama darbuotojai, 9 skaitytojams. Jeigu nori rasti geresnį vietą, kaip aš atėdavau beveik prieš valandą, stoviu gatvėje, mane vidų neleidžia, aš stoviu gatvėje, kad užsimčiau geresnį stalą. Nes kitur sudino po 2 prie vieno stalo, žmonės labai draugiški. Tai jūs įsivaizduokit, tu 20 darbo dienų gavai, tai ką tu tada gauni? Tu nieko negauni, tu iš viso tada dirbi tik 12 dienų, ir dar nepilnai, ir dar atneša tik 5 bylas į dieną, paskui gali susitarti. Vis tiek ten, kiek reikia, tau neatneš. Nu, žodžiu, jūs nesivaizduojat. Tai yra kažkas baisaus. Aišku, fotografuoti neleidžia, jie nieko ten neleidžia padaryti, reiškiasi, ir turi iš karto daryti užsakymą. Arba tik skaitinu, tada uždeda tokį blyną, arba, reiškiasi, publikavimui. Ir įsivaizduokit, kad turbūt jūs neleis man meluoti. Kainos paskutinės metais man buvimo pakilo, kad, pavyzdžiui, viena kopija, vienas lapelis, publikavimo apie 10 eurų.
publikavimų skaitymai mažiau. Tai vienas dalykas, čia kalbu apie 19 amžių, vėliau biškai pigiau. Tai žodžiu, publikuoti jie žodžiu ir tik su teisybė, kad tu gali dėti, turi būti dogovaro. Dabar, kad visą šitą parodyti, čia tai yra švietų instituto, čia dar bus daug ir iš Piterio, kad visą šitą parodyti jums aš dogovaro neturiu. Vadinasi, jūs čia pamatysit, o paskui bus ištrinta. Žodžiu, nes jie man leidimą publikuoti, kaip sakant, pristatyti davę. Bet be publikavimo. Nu tai va, tai yra tokia situacija. Tai žodžiu, nu kažkaip aš įsikapščiau ir dabar noriu tiesiog pasakyti, kad jau paskui vėliau už tos tyrimus, kur aš važinėjau čia vieną išleisti pinigai tūkstančiais, nes prisigaminau kopijų, kurių nereikia, netgi kurios buvo publikuotos iš to skubėjimo. Tai žodžiu, tokia vat bloga labai patirtis, jau čia daugybė pinigų, nu žodžiu, MG Baltic fondas turėtų padengti, paskui labai maloniai sutiko prisidėti prie tyrimo, aš dalies būsiu skolinga, nežadėjau aplankyti ir Kazanę, tai čia, o štai čia Antano Danieliausko anūkė Sabidlė, vat Viktorija yra atėjusi, žodžiu, kurios prie to, nu ir leidyba yra, reiškia, dar turi paremti Lietuvos kultūros tarybą. Aš jau dėl to atidėjau, dėl tų visų koronų ir karo, bet aš baigsiu ir metų pabaiga knyga išeis. Bet jis dabar išsiplėtė į tokius galus, kur aš galus su galais besuverčiu. Ne aš galvojau, kad aš įsimsiu Vaičiaičių Petru, ne aš galvojau, kad kitai žmonėmis susimsiu. Bet dabar jie man lenda į tą temą, laiškai, susirašinėjimai, daugybė nežinomų dalykų, nu žodžiu, nu, manau, kad čia kažkokiu būdu, tai vat noriu padėkoti atėjusiems žmonėms, reiškiasi, ir va taip va. Dabar, kad jums būtų įdomiau, žodžiu, kad aš jūs tikrai parodėčiau, kaip yra sudėtinga, aš duosiu jums klausimėlį. Paskui, jeigu kas atsakys teisingai, manau, kad čia Aureliju, nes jau, žodžiu, jūsų nuomonės neklausim, bet aš kitų tiesiog nepažįstu, kas atsakys teisingai, dovanos arba šitą knygą, arba karą ir simpatiją, jeigu nepatiks, turiu dar du matematikus, nu kažką tai dovanos. Žodžiu, tai va, tai žodžiu, va dabar jūs mane skaitysit ir pasakysiu ką. Man padėjo įskaityti šiek tiek Virginijus, iš tiesą labai dėkoju Virginijui, labai iš kantrybė ir Augustina. Čia kantrybės tarėjau kėjau sočiai, aš nežinau, be jų, tai jūs darbas nevyktų, labai dėkoju. Tai jau Virginijus kai ką baigiu skaityti, bet ne viską, dabar aš paspausiu, va. Vat jo raštas. Čia dabar jis įrašo 7 metais Basanavičių. Apie Valterį Basanavičių galėtų būti atskira tema. Labai įdomi tema. Tikrai yra pražiūrėtų dalykų, nes Basanavičiaus laiškų nepublikuotų. Taip pat yra Piteryje. Dabar rašo. Dabar čia jisai, žodžiu, neįskaitė šitą Virginijus, o čia jisai sako, gerai pasisekė. Aš nežinau, ar čia pasisekė. Jūs man dabar jis rašo. Reiškia, įsiprašau pasiskubinti su Rukunda arba Kostinferanšlag, reiškia užmokesčius, tai vokiškas žodis, reiškia, kas link Sutkaus žodyną. Aš jūsų prašysiu, jūs man pasakykite, apie kokį Sutkaus žodyną skamba. Ir vėlgi pavardės, kaip norite, prašo. Kaip norite, prašo, ten nesuprasi, kaip jis kaip parašęs. Nu, žodžiu, jeigu nebūtų tokia asmenybė, paimčiau Voltirio raštą, sakyčiau, nu jau šitas žmogus yra visiškai beraštis. Jo, bet jis rašė savo. Dabar apie tai truputėlį pakalbėsiu. Pažiūrėjau, tai kas jis skaitysi, man paaiškinti, apie kokį Sutkaus žodyną jis kalba. Matyt, jisai sako, kad prašau pasiskubinti su užmokesčiu arba, reiškia, su sąskaita, su užmokesčiu, su pinigais, kas link Sutkaus žodyną. Dabar šitą neįskaitom, čia pavardėlį ar nežinau, kas yra čia parašyta. Aš galvojau, gal šiandien, žodžiu, turiu tokių variantų. Ir gerai pasisekė. Man netrodo, kad čia pasisekė. Gerai pasinėrė, gal dar kas nors. Nu, žodžiu, va. Tai va, turėkite mane, gal dar prieš šitą padėsim, kas apie kokį sutkų iš čia kalbės. Tai va. Dabar, nuo kada galima kalbėti apie Volterio susidomėjimą Suvalkijoje? Kadangi leidinys mūsų šitą paskaitą skiriamą Suvalkijoje. Žodžiu, aš negaliu pradėti kalbėti apie Suvalkiją nuo 1893 metų nuo užrašų knygų. Tai turiu vis tiek akcentuoti, kada jis pradėjo. Tai va, apie Suvalkiją jis pradėjo kalbėti, galima sakyti, kad turbūt nuo 1882 arba 1883 metų, kai jis jau susidomėjo būtent šito kraštu.
Jis to krašto domėjosi dėl įvairių priežasčių. Paskui jis savo ataskaitose rašo, kad būtent aš apie tai dar kalbėsiu, kad būtent pradžioje su vaikijom geriausiai sekėsi. Būtent sekėsi, kad jis turėjo didelę paramą. O parama didelė buvo iš mokytojų. Iš Veiverių mokytojų seminarijos, ten iš kitų. Jis kažkaip išskyrė tą regioną, dar šitą dar prisiminsiu. Nu, žodžiu, jeigu taip jau dabar kalbant apie šitą visą dalyką, tai aš tada parodysiu keletą vaizdų. Nu, žodžiu, šitą vat atsiminkit Sutkus. Labai lengva atsiminti. Nu, vat. Knyga bus iliustruota atvirukais. Čia vat yra atviruka iš įvairių kolekcijų. Nu, ir čia man dabar yra fotografas. Nuostabus jų fotografas Artūras. Jis man vakar atsiuntė grafinį būdų padaryti nuotraukų. Nu, kur daro grafiškai, pagal tam tikrą techniką. Tai va čia Volterio namas, kuris gyveno. Kampinis namas. Ir ant viršaus labai daug yra lentelių visokių profesūros. Volterio ten nėra. Tada man savo ambasadą savo metu aiškino, kad buvo, jeigu jis būtų Europoje žinomas, tai mes galėtumėm padaryti. Tai jau Volterio nėra, jis tame name gyveno. Gyveno 20-am būti, iš pradžių gyveno kitaip. Ir dar ten yra lentelė, turbūt ant būtų, man žadėjau padaryti, bet sakė, namą jį negalėjo. Žodžiu, tai va, universitetas. Irgi nostalgija kelia didžiausias, ilgas pastatas palei buvusią gatvę. Žodžiu, irgi mus puikiai žinomas su viena iš daugiausių koridorių aplamai. Tai vat universitetas, kur rinkosi tie studentai. Aš esu nustačius, kur galėjau būti auditorijos, bet čia parodė dabar negaliu. Na vat mokslo akademijos biblioteka. Jo, mokslo akademijos biblioteka irgi labai geras aptarnavimas yra, labai gerai ten galima susitarti. Žodžiu, ir tikrai yra puikų žmonės ten dirba. Nu va, dabar man visą dašaras kelia čia, dabar mokslo akademijos archyvas kelia va čia tokie va dalykai. Kad pavyzdžiui, rašo Baltramaitis Silvestras, jis kaip tik dirbo bibliotekui, kur išrodžiau. Atrašo 93 metais turbūt, arba 94 metų pradžioje, čia dabar pažinau, bet neužfiksavau. Sako štai ponas Edvardas Volteris važiuoja į mūsų šalį, norėdams išmokti mūsų lietuviškų kalbą ir būdą. Todėl mėlingai prašau, padovanokit jam tas vietas, iš kurių galėtų semti mūsų prigimtą kalbą. Tai va tokį kelią, tokį, nu žodžiu, tokį nepaprastai gražų susijaudinimą, va tokia laiškutė, bet čia jau man asmeniškai. Tai va, ir dabar pirmosios ekspedicijos buvo Volterio, žodžiu, 1884 metais, bet 84 metais jis dar suvalkyroje nebuvo. Dabar ataskaitai savo prieš 25 metus jis rašo, kad reiškiasi, kad jam pavyko aplankyti, reiškia, Švenčionių Vilniaus gubernijų lietuvius ir kas paskaitytų tas ataskaitas ir padėtų tašką, nežinau, kad jis tai prašo, bet jis iš tikrųjų lankėsi tuomet ir Sintautuose. Tikriausiai lankėsi pas dėdiną, ten gyveno baisiai daug dėdinų. Jos vadindavo įvairiai, Didinskis, Dėdinas, kaip nori jos vadina, bet matyti, ten buvo ne viena giminė, aš kai ką esu nustačiusi, bet čia jau kita kalba. Jis lankėsi pas Motiejų Gylį iš Griškabūdžio, nes žurnalė Živaja Starina paskelbta Gylį užrašytą tautosaką. Ir dabar paskutinis patvirtinimas, kad lankėsi, pas svarbiausias yra jo užrašų knygelė. Jis vedė užrašų knygelę ir čia matom užrašų knygelę rašo iš akius. Ir vašaiksų valkose, ir užrašyti žodžiai su kirčiavimo. Ir taip pat jis baisė daug užrašinėdavo vietovadžių. Jo tai vietovadžių išrašymą, jeigu ką nors kada nors domėsiu, daugiausiai yra St. Petersburgo etnografijos archyvų. Būtent labai daug vietovadžių, ten kažkokia yra palikimas paliktas. Nu, visur yra. Nu va, ir va, jo dienoraštis. Žodžiu, tai 83 metais ir jisai, vadinasi, ir dabar ir jisai savo ataskaitoje, jau vėliau parengtose ataskaitose, kur apžvelgia tas visas kelionės, jisai išnurodo žmonės, kurie jam labiausiai padėjo. Tai būtent daugiau negu Vilniuje, negu kitur, jis ypač išskiria, reiškiasi, ir jis pažymė labai tokį įdomų dalyką. Jis sako, kad katalikų aukštesnė Slovakija buvo palankesnė todėl, kad aukštesnė katalikų dvasinė vadovybė buvo uždraudusi Kauno gubernijos kunigams jam padėti renkant medžiagą.
O toliau yra įdomus sakinys. Tačiau asmeniškai labai įtakingi dvasininkai jam rekomendavo jaunus kunigus arba kunigėlius. Šios naujus litvomanus su kunigų sutanomis. Va. Ir įtikėdami juos, kad visi tai mokslo tikslais. Ir jau galėtumėm galvoti, kiek yra tų kunigų įsitraukė. Iš tikrųjų veiklas įsitraukė labai daug jaunų kunigų, jau nekalbant apie tos, kuriuos mes galėtumėm vėliau išvardinti. Žodžiu, bet matomai įtariu, kad čia tikriausiai prie to yra prisidėjęs ir Baranauskas. Tai va, o jam labiausiai talkino Veiverių mokytojų kursus baigė mokytojai. Ir jis išvardina 18 Suvalkų gubernijos mokytojų, kurie vėliau pasiėmė Veiverių pedagoginių kursų auklėtinius. Aš visus juos patikrinau, jie tikrai buvo baigę Veiverių mokytojų seminariją. Iš mūsų, ką jis išvardina, kurie vėliau pasilankėsi, tai yra tas pats Gilis Motiejus iš Griškabūčio, ir jis rašo, atsiuntė pasakų rinkinį apie lobius, užkeikimus, burtus, 137 mysles ir 25 humoristinius klausimus. Toliau, mums labai yra svarbus, būtent pas mus užmirštas ir neįvertintas yra Tomas Zykus, tai yra iš Kruonio valsčiaus. Tas Tomas Zykus, aš vėliau parodysiu, jis tikriausiai yra kilęs irgi, sąrašai minimas, kaip kilęs iš kažkur nuo Vilkaviškio, bet paskui jis mokytojavo Trakų apskrityje, todėl ten labai daug yra pasiužrašų iš Trakų apskrities, o paskui vėl jisai mokytojavo Godlevė. Žodžiu, tai va tas Tomas Zykus pasinergi buvo atvažiavęs. Ir va jis tą Tomas Zykui vertindamas jo, aš parodysiu, kokiu raštu rašo, koks raštingas žmogus ir neplamai koks pateikimas. Žodžiu, jis buvo Volterio dėka gavo 85 metais ar 6 metais gavo sidabro medalį, jau čia Volterio dėka. Toliau mums yra svarbus Antanas Kairiukštis iš Gelgaudiškių, Musilevičius Jonas iš Alvitų, žodžiu, ir kas svarbiausia, sakyčiau, užmirštas yra, neįvertintas, visiškai galbūt iki galo neištirtas, tai yra Pranas Užupis. Pat apie Praną Užupį tai galėtų būti ir atskira paskaita, ir atskiras visiškai dėstymas, nes iš tikrųjų, aš čia kai ką parodysiu, čia matė turi literatūros tautos institutas, iš tikrųjų jo lietuviškas dainas, bet jis darė ne tik dainas. Jis paliko didžiulį etnografinį palikimą, didžiulį, tokius jau didelius, labai sąsivinius, ir visa šita yra praktiškai, aš pirmą sėkiu jos pakėliu Sankt Peterburgą ir Peterburgą archyvą. Žodžiu, tai yra didžiulis palikimas. Ir jis rašo apie kalbą. Daugelį dalykų etnografinių, pavyzdžiui, vestuvių ir ką jis rašo rusų kalbą. Ir jis dėsto, kodėl jis rašo rusų kalbą. Čia jums nepatiks, bet aš paaiškinsiu, kodėl jis sako, kad rašo rusų kalbą. Jis aiškina labai paprastai, kad jam labai yra sudėtinga, kur dėti rutuliuką, kur rutuliuko nedėti. Labai sudėtinga, kur kokią raidę rašyti, kur nerašyti, nes vienu rašo taip, kitu rašo taip. Jis rašo, rusų kalba yra paprastesnė, todėl iš etnografinius darbus aš rašau rusų kalbą. Yra fantastiška žodžio, kad netgi Volteris labai buvo nustebęs dėl tokio paaiškinimo, kaip jis visą šitą transkribuoja. Nu čia dar kitko. Tai žodžiu, na ir va šitie žmonės, tai jis išvardina, kaip sakiau, 18, kitus reikėtų galbūt dar patikrinti. Dabar, žodžiu, jisai 87 metais išleistų ekspedicijos ataskaitoje mini žodis sudaitis. Iš kur ta žodis sudaitis? Ši irgi galbūt su vietovė sieja šitą žodį sudaitis. Ten jis remiasi Basanavičių kitais. Ir vėlgi yra užmiršta visiškai asmenybė, aš apie jį dar nekartą kalbėsiu, tai yra Vincas Vaičaitis. Tas Vincas Vaičaitis tikriausiai yra kilęs, aš vėliau parodysiu kai kurios tokius raštus, tikriausiai kilęs yra nuo Škabalių. Nes yra vienas laiškelis irgi pražiūrėtas išlikęs, kuris Basanavičiui rašo, kad vat pas tavo brolį radau tokių ir tokių dalykų. Radau reiškiasi, kad jie norėjo išmesti iš Ispanijos. Vadinasi, iš Kabalėjom ir žinomi. Bet pastaruoju metu jis gyveno visur. Volteris pasinė kartu lankėsi jau tada, kad jis gyveno Šiauliuose. Ir labai įdomu, kad jis yra parašęs eilėraštį apie Žagarę, kaip apie savo gimtąjį miestą. Net nežinia kodėl. Nu, žodžiu, labai įdomi asmenybė, net, bet jis tikriausiai yra kilęs iš Basanavičiaus gimtinės, irgi reikėtų tikrinti. Na, žodžiu, ir Tomas Zyko laiškai, nepaprastai puikus laiškai, yra Mokslo akademijos Piterio filialė. Ir vat čia kai ką mums parodysiu būtent iš to archyvo, va čia sąrašiukas, apie kurį minėjau. Tarp kitko, ką aš nustačiau, ką man padėjo Augustinas ir panašiai,
Va čia yra originalas ataskaita, 84-6 metų ekspedicijos ataskaita, čia kur dabar rodoma. Ir jis yra išleista ir labai skiriasi nuo to, kai buvo išleisti, nuo to pirmo originalo. Ir netgi yra puslapių praleistų. Žodžiu, kai jeigu pagal sąžinės dėlė, vis tik reikėtų skaityti originalą, o paskui lyginti. Tai va čia yra pas institutė saugoma šitą medžiagą. Va čia va, visus tuos išvardė žmonės, kaip sakiau, 18. Tiesa, dar čia Mažeika pasilankėsi, nu žodžiu, su kai kurias palaikė santykius matys labai ilgai. Na ir dabar Vincento Vaičiaitis Vincas, vat apie ką aš galėčiau teikti, kad jisai grinai yra, žodžiu, tai yra Zygus, kad jisai iš tos vietovės, vat jis aprašo Nemuną. Vat aprašo napas Nemuno, vat reiškiasi, kad šliupas buvo ir aprašo tas vietovės už Nemunės abie Nemuno pusės. Tai vat liūdimas. O čia vat jo rankas jūs tavo alteriui užrašai. Irgi rašo rusų kalba, bet dainas užrašo lietuvių kalba. Tekstą rašo rusų kalba ir pats sugebėjo užrašyti melodijas, kas buvo tada palyginus gana retas dalykas. Žodžiu, jo palikimas yra nepaprastai didelis palikimas. Ir tikrai aš jį žiūrėjau, žodžiu, paskui iš principo žiūrėjau, aš tada įkėliau pirmą sykį. Ta palikimo, kuris yra ne pas mus. Pas mus irgi yra, bet pas mus yra mažiau. Na va, dabar Pranas Užupis. Pranas Užupis, aš jums šitą rodžiau, tą vat, išleisti pas mus knygelę, vat vėlgi iš mokslo akademijos archyvį. Vat, atvietino vaprosį apie lietuvių lietuvių papračius. Nepaprastai išsamus darbas, didelis, gal 150 puslapių, labai gražiai parašytas. Ir aš kiek jau galėjau šitą dalyką suvokti, grinai jis aprašo savo vietovės, vat Vladislavovo. Reiškia, su Kudirkos Naumiesčio apskirtis. Kiek aš tada sugebėjau ten skaityti ir kai ką nusikopinau, tai man padarė. Žodžiu, manau, kad yra labai tokių naujų dalykų. Būtent kalba tik apie savo vietovę, jis nesiblaško po visą regioną. Jis kalba tik apie tą dabartinį Kudirkos Naumiestį. Kitas jo darbas etnografišės Kaisvėlinėje ir gyva didelį istoriją darbą. Ir dar vienas darbas yra ten trys darbai jo. Žodžiu, toli gražu, o tautosaka yra pas institutė, kaip jau buvo minėta. Tai va. Na, žodžiu, reikia dar pasakyti, kad, žodžiu, kitokio, jis pradėjo važinėti po tą Lietuvą, jis jau turėjo visą būrį pagalbininkų. Jis jau turėjo visą būrį pagalbininkų, o va tiesa dar apie, atsirašau labai atsiprašau, o tai reiškia, jau vat Vincas Vaičiaitis jam rašo, kad Šiauliuose pernai vasarą, reiškia, vienas 1886 metais, buvo Šiauliuose Volteris, gyveno viešbutyje. O tada visi rašo laišką Basanavičiui. Tarp kitko ir Basanavičius, ir Volteris dažnai susirašinėjo su tais pačiais asmenėmis, kaip nekeista. Galima būtų visą straipsnį apie tai parašyti. Buvo visai žmonių, kurie rašė ir Basanavičiui, rašė Volteriui. Žodžiu, va, tai jis rašo, va, reiškia, aš iš palengva mokinuosi latvišką kalbą, darbuojasi dėl lietuviškos rašliavos, pasakojas didžiai reikalingos, kitai praeitinę savo nepažinsime. Va, kaip pažinau, Tamistos sesuo ir brolis Tamistos gerų daiktų išpustijo. Jie senoviškus pinigelius išmetė. Dėkui Dievui, keli iš jų papuolė mano rankosne, nebūnant už kabaliuose, tai nepražus. Apie tai žinok pats Tamista, o jiems neminėk, tai yra ne mano reikalai. Tai va, tai va galima teikti, kad jisai yra iš, būtent jis yra Vincas Vaičiaitis, viena iš pačių įspūdingiausių, turbūt asmenybė daugiausiai padarė. Čia jis yra skelbęs Aušros archyve, nemažai duomenų apie jį paskelbęs yra, laiškus yra paskelbęs, žodžiu, Domas Kaunas, bet tik laiškus. O visas kitas palikimas yra visiškai neaptartas. Jo yra visuose Lietuvos archyvuose Lietuvoj ir taip pat Rusijoje, tai yra mokslo akademijos ir bibliotekoje. Na, žodžiu, čia yra visiškai neelinė asmenybė, kurią reikėtų, žodžiu, mums išsivyti. Na, vat ir dar vat. Prieš tą kelionę jisgi vat parašo laišką Basanavičiui, pirmas laiškelis 91 metai, gruodžio 2, 14 dieną, labai gražiai parašyta, reiškiasi. Paskui jie susirašinėjo, žodžiu, o čia pirmas laiškelis, kuris saugomas Lietuvių literatūros tautosakos institute. Žodžiu, nu ir Basanavičius jam iš karto atsakė. Tai va, tokia būtų, sakysim, pradžia. Žodžiu, va tokia būtų įžanga, kad šitą kelionę, kad jis pradeda važiuoti
važiuoti, reiškia, kai nuvažiuoji pirmą kelionę. Nu, o tiesiog tas taip Vaičaitis, Vincas, turėjo daug slapyvarčių. Jisai prasirašinėdavo Pliumpės, prasirašinėdavo Vaič, prasirašinėdavo Mirtai. Ir va, Žagarės skirtas eilėraštis. Nu, ir dabar tu galvo, ką tik galvoji. Jo, a kiek sopolių padarė, kiek atširdį sujudino, bet mėras vardą Žagarė, mislė sugniužgesino. Jisai naplakyti, reiškia, savo artimųjų kapų. Tai reiškia, ir yra pasi daug patriotinių dalykų, tokių patriotinių, tokių gražių, kurie pas mus nepublikuoti yra, aišku, kūryba yra neišleista. Žodžiu, pavyzdžiui, nuo praeities Lenkų, kad rašo, reiškia, rytas gražus, saulė teka, gera diena gal bus, tai dabar visi šneka, Lietuva nepražus. O tokie labai labai patriotiniai, tokie lėrašiai, tokie va žodžiu, irgi labai didelis palikimas. Taigi va, dabar ta užrašų knygutė, žodžiu, tai, žodžiu, labai sveikingas toks dalykas. Tuo metu daug kas įvedė užrašų knygutės. Jų yra sočiai, pilna, ten praktiškai visi vedė, mes jau galime Basanavičių minėti. Ir daugybė, daugybė žmonių yra, kurie vesdavo tą užrašų knygutės, tai buvo priimta. Bet pasi pavadinimas irgi neaišku. Ta pavadinimą spisa gastemių pasititeliams, svečių lankytojų sąrašas uždėjo Mokslo akademija. Jis taip jo galbūt nebuvo pavadinęs. Tiesiog vienu metu buvo ranka užrašytas tas pavadinimas, jie taip ir pavadino. Paskui, kad aš pradėjau jau dirbti, jau dabar, kad įsigilinau, buvo sumaišytų lapų. Ir buvo 1904 metų užrašą apie jo kelionės Vokietijoje. Kažkokia makalinė nepadaryta žodžiu su šito sąrašu. Jis iš pradžių, aš paskui parodysiu, iš pradžių vedė labai gražiai, labai tvarkingai, labai gražiai. Tai pirmi metai nieko. Antri metai bardakas, treti metai visiškas bardakas, kurio nesuprasė, apie ką jis kalba. Ten visokių užrašų pateikė, visokių tokių kartais pateikė, kas už kiek bulvių nupirko žodžių kažkokių tokių įrašų. O 97 metų, tai iš viso ten beveik nebeįmanoma nei suvokti. Tai jau tokia, bet iš pradžių buvo pradėta labai labai gražiai. Ir dabar tas užrašas, tie tas užrašų knygutės, kaip minėjau, kad jie nebuvo labai labai tokie, nebuvo labai tokie, vat, suprantat, jis matyt, turėjo tikslą skelbti ir tikriausiai būtų paskelbęs ir tikriausiai būtų buvęs galbūt ir tolesnis tiesinys, bet užbėgdamu šakiu pasakysiu, kad 1897 metais prasidėjo teismo procesas, įkliūna visą eilę žmonių, jų tarpė vienas iš artimiausių jo pagalbininkų, galbūt bičiulių, dėl kuris labai stengiasi, Antanas Daniliauskas, kurie kliuvo ir aišku, su žašu vesti nebegalėjo. Jo labiau, kad jis visą laiką pats galvojo, kaip viename rašė, kad pas irgi galėtų būti atlikta krata. Tai žodžiu, tai taip pat yra palikta. Dabar, kas ten lankėsi, vat, ką galima pasakyti. Dabar, žodžiu, iš tų visų žmonių, kurie atėjo, tai yra daugybė praktiškai visos Europos mokslininkai. Aplamai, tai yra iš Suomijos, iš Vokietijos, kai kurias atvažiuodavo atsitiktinai, jis išvardina kokias knygas, kas paėmė, jis išvardina daugybę tokių smulkių detalių. Praktiškai, žodžiu, lankėsi daug valdžios pareigūnų, gan aukštų, pavyzdžiui, iš technikos draugijos, iš universiteto tokių fizikų kartais, bet principė yra mokslininkai, tai kalbininkai, tie žodžiu, kurie buvo, o paskui jau nuo 1886, žodžiu, 96-97 metų praktiškai vien tik lietuviai. Aš paskaičiau iš tų lietuvių, kurie pasilankėsi, 3/4 žmonių sudarė iš Suvalkijos. Ir iš jų didesnė dalis buvo, kurie buvo baigęs Marijampolės gimnaziją. Taigi va, dabar iš tokių atsakysim žymesnių. Aš visu aišku šiandien išvardinsiu. Reiškia, čia yra daug, daug tokių dalykų, kurie aš net nežinau, kaip įsivertinti. Pavyzdžiui, jis minė ant Adolfą Gavėną. Jis tuo metu buvo, aš dabar kalbu tik apie suvalkiečius, kurie kilė iš to krašto, kito aš neminiu. Minė Adolfas Gavėnas, jis buvo tada gamtos fakulteto studentas, tai yra fizikos, matematikos fakultetas, gamtos skyrių studentas, tiksliau. Pas jį buvo atlikta krata ir 1896 metais jis buvo ištirtas. Dabar labai aktyviai pasilankėsi rytų kalbų skyriuje studijavęs Peteris Šmitas. Labai žymus latvių mokslininkas, vėliau pagrindinis mitologijos šaltinių bei tautosakos rinkinių autorius.
Ir, žodžiu, ir vėliau studijas tęsėsi Kinijoje, ir kaip nekeista, Kinijoje skaitė lietuvių kalbos kursus. Aišku, kalbotyros prasme, ne tai, kad mokyti kalbos. Tai čia nemokyti, būtų kino lietuviškai kalbėti. Tai, žodžiu, irgi labai aktyvus, kuris dalyvavo. Žodžiu, dabar Kmito pavardė daug kur minima. Man pasisekė rasti, ten minima yra Lietuvių-Latvių komisija. Pas mus apie Rygos nacionalinė bibliotekoje, kur neseniai buvau, yra saugomas tokio Infantjevo disertacija apie Latvijų rusų folkloristus. Taigi, vat, galima to remintis pasakyti, kad šiai komisijai vadovavo Vladimiras Lamanskis, būtent vat, Živaja Starina gyvoji Rusija žurnalo redaktorius. Ir tai komisijai priklausė Volteris Ginkenas, o iš mūsų, iš lietuvių, bet vardai nenurodyti, tik pavardės. Tai vat Maskevičius, Brazdžionis, Povekis, Matulaitis, tikriausiai Stasis Matulaitis, ir Silvestras Beltramaitis, ir Mečislovas Davainis Silvestraitis. O iš Latvijų, be Peterio Šmito, ir Sprogis, ir Janis Rainis. Žodžiu, gana tokia gera kompanija, bet į savo tyrimą pamenė, kad buvo tik trys, reiškia, susirinkimai ir nieko jie rimto nenuveikė. Ta komisija darbo neišvystė. Tačiau yra užfiksuotas vienas dalykas, kad, reiškia, buvo Adolfas Černis irgi iš Užnemunės, jisai Vilnius gubernijoje užrašė baltarusių liaudies dainas ir tas dainas savo tyrime panaudojo Janas Badonas de Kurtenė. Tai va tokie galai, sakysime, jie susiveda. Žodžiu, minima daugybė santykių, daugybė knygų, žodžiu, daugybė visokių. O dabar tokios išskirtinesnės asmenybės. Gegužės 27 dieną pasiepsi lanko Justinas Zubrickas. Justinas Zubrickas, teisės fakulteto studentas tuo metu ir taip pat baigęs Marijampolės gimnaziją. Dabar jisai gimęs yra Bublenių valsčiuje, baigė įstojo į teisę, bet vėliau perina į įstojo matematiką, vėliau perina į teisę. Jis buvo lietuvių ir žemaičių labdarių draugijos sekretorius, žodžiu, baisiai aktyvus. 1894 metais policija jau būtė padarė kratą, atėmė ir sunaikino lietuviškus rankraščius į knygas, o patį pasodino į kalėjimą, tikriausiai kryžių kalėjimą, aš jums tą kalėjimą paskui parodysiu. Reiškia, jis buvo po 3 metų išleistas, bet buvo policijos priežiūroje ir lankėsi pas Volterį. Policijos priežiūroje lankosi pas Volterį. Dabar parašė labai daug eilėraščių, Turciniškas slapyvardė. Jos buvo spausdinamos, ypač vėlesnės spaudoje, yra puikiai žinomas Lietuvių literatūros tautosakos institute saugomas jo eilėraščius Vincai Kudirkai. Tačiau yra dar vienas eilėraštis, niekieno be manęs nežiūrėtas, sakysime, tam tikras atradimas. Vat šitas. Vat įsivaizduokit, žmogus lankosi pas Volterį, mokosi universitete. Dabar aš čia nesitariau, kad būtų labai gražiai perskaitęs, kad Kristijonas yra atėjęs, bet jau jisai neperskaitys. Tai va dabar, apie ką tas eilėraštis, aš paskaitosiu kelias eilutes. Jevartinas galas, valdovė nedoras, direbitų išgirdės, žingsnius girtinės, į gal, dalgi galandą, klausyk, dreba oras, to jau byla tavo, jie jį nagrinės, nieks tavęs neteisins, visų esi peiktas, prakeiktas. Ir yra gana ilgas, o dar vieną stupelį paskaitysiu. Aha, tu pančias apkausti triosybę norėtum. Jos dvasį užmuštum, kožnam kaliniai, uždraustum paukštelėms, lakiot, kad galėtum, ir nardyt žuvelėms, liuosoms vandenį, liuosybės nekesdamas taip mirtinai, nuolat troškinai. Žmonių veikalų pripažinti nenorėjai, švenčiausias tiesas jų pakojom sumyniai, prie visoko krūvina ranką pridėjai ir žodį teisybės ištarti užgynė, istorija Kraugerio vardą suteiks, visi tave keiks. Tave keiks. Paskutinis stupelis. Išmuš tavo greit valanda paskutinė. Už durų nematomas budelis laukia. Jie vakise marksta ir sunkiai krūtinė. Kvėpuodama kriokia, ausysia kaukia. Tavęs iš mirties nagų nieks neištrauks. Visi atsitrauks. Vidurnaktį vos tik gaidžiai užgiedos, tu būsi jau šaltas, pastyręs lavonas. O tavo į sostą nuo tos valandos užims nepažįstamas naujas valdonas ir linksmėsi žmonės užigirdami, tave keikdami. Turčiniškis. Jis nėra parašęs metų, 22.12. Petropelė.
Galima būtų manyti, kad tai buvo parašyta 1893 metai. Dabar galvojam, kad čia, prieš ką čia yra nukreipta. Ir vėl tenka imti istorijos vadovėlius, kuo ypač jis įskyrė tokiu požiūriu, sakysime, ką jis rašo, Aleksandras III. Galima būtų priminti, kad Aleksandras III buvo labai išsibaimimęs dėl savo tėvo Paulo mirties, gyveno visą laiką Gatšinę. Žodžiu, Piteryje lankėsi gana mažai. Jisai labai sustiprino kitataučių rusinimą, panaikino universiteto autonomiją, dėl ko prasidėjo universitete visokie neramumai, žodžiu, kai buvo autonomijos teisės apimtos, ir ypač pradėta labiau persekioti nelegali lietuviška spauda, įteisintas rusų kalbos dėstymas, privalomas dėstymas netgi už Nemunėje, lietuvių kalba palikta tik kaip, žodžiu, viena specialybė, ir slaptosios mokyklos persekioti buvo sukurta visą eilę sistemą. Dabar prisiminkim, 1887 metai, Nevos prospekte, Narodnikų pasikėsinimas prieš carą. Kas dalyvavo mūsų Lukoševičius iš Vilniaus skylės, tai yra Narodnikų organizacija, 17 metų kalėjime, reiškia, labai rimtas pasikėsinimas buvo. Tai buvo tiesiog knygos pavidalo bomba, tiesiog jis važiavo, turėjo važiuoti Nevos prospekte, jie turėjo tą knygą patraukti raštelį ir bomba turėjo sprogti. Pagal Merkį bomba buvo daryta netgi Vilniuje. Nes čia Vilniuje, čia Pilsuskis įsijungė, čia kiti įsijungė, čia buvo tokie, kurie tos dalykus išmanė, bet čia yra viena iš iliuzijų. Tai vat pasikėsinimas. Aš nežinojau, bet aš paskui paskaičiau, kad prieš šį pasikėsinimas buvo ir vėliau buvo ir 87 metais. Reiškiasi, bet žodžiu, tai buvo 88 metais Borkis, stotė netoli Charkovo. Dabar 90 pasikėsinimas dar vienas. Tai va dabar galvokim, kaip toks eilėraštis galėjo kilti Turčiniškio galvoj, būtent tiesiogiai prieš carą. Jeigu jisai buvo, sakysim, parašytos, kaip aš manau, 93 metais, tai vadinasi, galbūt buvo kokie ryšiai, galbūt turėjo būti dar vienas pasikėsinimas, kai kur rašo, kad ar buvo jį mėginta kėsintis, bet 1894 metų vasarą jis susirgo ir lapkričio pirmą dieną mirė. Taigi va skaitai, va šitų kitokį, nežinai, kaip vertinti. Ir, pavyzdžiui, bėgdama šokių galiu pasakyti, kad Volteris iš tikrųjų ne vieną sėkį, ypač po 97 metų Setino bylos, buvo kaltinamas, buvo keliamas klausimas, pasilankosi Danieliauskas, pasilankosi tas ir tas, kad reikia juos ištirti, reikia ištirti, kodėl tie žmonės pasilankėsi. Pasilankėsi labai daug tų visokių organizacijų dalyvių, bet ne tik lankėsi. Turčiniškis iš jo kalėjimą jau pasisidėdavo, lagano dušnai. Tokie dalykai, kurie truputėlį išmušė iš vėžių. Toliau, kas pasi labai dažnai lankėsi, tai be abejo, žodžiu, Silvestras Baltramaitis, bet jis ne iš Užnemunės, o vienas iš Užnemunės, tai yra Antanas Lingis. Tai yra iš Sintautų Valsčiaus, iš Pikžirnių, baigęs Maskvos universitetą ir tuo metu Veliuoniškio slapyvardžiu išleidęs visą eilę kūrinių. Žodžiu, irgi, kurie nėra atskira knyga išleisti. O 95 metų rudenį pasi pradėjo lankytis nauji žmonės, tai būtent Jurgis Luckus, Antanas Danieliauskas, Pranas Vaičaitis, Jonas Padulis ir kažkokia tai dėdinė. Tai yra nacionalinė biblioteka, kur valgys vis dirbo. Rusijos nacionalinė biblioteka. Čia yra pavyzdys 96 metų. Dar jis gana tvarkingai rašo. Vadinasi, ir mes visas tas pavardės iššifruota bus. Jau matome, atsakysime, sausio 6 dieną. Lankosi Maslovskiai čia žmonės giminė. Veliuoniškis, jis Lingą nevadina pavardę, visą laiką Veliuoniškis. Danielevski nevadina Danieliausko Danielevski, Vaičaitis, Spurgas, Pudulis, Luckus, Dubinskis, tai yra Dubinskas, labai žinomas mūsų veikėjas. Visi yra žmonių, o paskui sausio 8-6 dieną vėl atėjo Danieliauskas ir su komanda. Vos ne kasdien pasi kažkas tai ateina. Šia labai aktyviai pasilankusi žmonės. Ir jau dabar figuruoja lietuviai. Dabar toliau, ką aš jau susidėjau. Tai va.
Dabar 95 metais, ką galima iš čia daryti, vyksta pats svarbiausias, sakysime, metų renginys mūsų istoriografijoje, taip pat turbūt yra jis pražiūrėtas. Tai reiškia, 95 metais vasario 19, birželio 15 dieną vyko visos Rusijos spaudos paroda. Ir į tą spaudos parodą Volterio, Baltramaičio ir kitų iniciatyvų buvo eksponuoma per 100 Rusijoje išleistų lietuviškų knygų. Tame tarp ir tų knygų, kurios, sakysime, buvo išleistos po spaudos uždraudimo, bet jie atbulinė data, reiškia, visas tas knygas įdėda, žodžiu, kad būtų eksponuojamos, darytum, kad jos išleistos yra anksčiau, tai buvo daroma. Žodžiu, dabar buvo išleistas specialus katalogas, pirmoji tarptautinė spaudos paroda, kurią padarė 95 metais, kurią padarė Volteris ir specialią Latvijos lietuvių knygoms buvo skirtas Volterio parengtas leidinys Vakarų Rusijos kitataučio spaudos pavyzdžiai. Tai buvo toks indinys. Dabar ryšim su tuo, balandžio 5-12 dieną vyko pirmasis Rusijos spaudos darbuotojų suvažiavimas. Ir štai tame suvažiavime, įsivaizduokit, Vazlamanskis, kuris vadovavo žurnalui, reiškia, jis profesorius, bet redagavo žurnalą Živaja Starina, jis iškėlė nuomonę, kad pateikti vyriausybę rezoliuciją spaudos draudimo latiniškų šriftų peržiūrėjimo ir panaikinimo klausimo. Ir šiame suvažiavime balandžio 11 dieną Antanas Smilga perskaito Maironio parengtą pranešimą apie latiniško šrifto naudojimą lietuvių kalbai. Jame buvo pažymėta, kad draudimas varžo lietuvių švietimą ir kultūros plėtoti, o Rusija žalingas ekonominio požiūriu, nes į užsienį įplaukė daug pinigų. Ir šitą visada pabrėždavo. Tada šį pranešimą parėmė Rusijos mokslo akademijos viceprezidentas, istorikas ir etnografas Maikovas, ir jis buvo perduotas Rusijos technikos draugijos tarybai. O va tos tarybos nariai, ypač toksai Savurskis, labai dažnai lankydavosi pas Volterį. Tuo metu, reiškiasi, ir tą prašymą pateikė 97 metais, balandžio 30 dieną, buvo pateikti vidaus reikalų ministrų. Tačiau, kaip žinoma, tas klausimas nebuvo išspręstas ir nieko iš to neturėjo. Tačiau perskatyti pranešimai buvo išspausdinti suvažiavimo darbuose žurnalė Živaja Starina bei vieno leidinio priemonė. Tai autobusinės man tą Živaja Starina atnešė ir, reiškiasi, aš pakėliau žodžių kopijas pasidariau, yra 5 apie spaudos draudimą skirti straipsnį. Tarp jų pats didžiausias, tai yra Suduvio Motiejaus Lozoraičio teisininko, kuris tuo metu dirbo Mintaujoje, straipsnis Lietuvių ir Rusų abėcėlė, kuriame jis galbūt pirmas kalba, ne šiaip paplamai apie tokius teorinius, sakysim, dalykus, jis kalba apie tai, kad lietuvių tauta pabudo kultūrinė prasme, apie kultūrinę tautos pabudimą, irgi kas gana įdomu yra. Ir jis rašo, kad rašto draudimas duoda priešingą rezultatą santykiams su rusų kultūra, jis visą laiką pabrėžė kultūrą. Reiškia, kad ir dar įdomų dalyką Lozoraitis iškelia. Sako, ko čia mums uždraudžia šitos visas knygas ir panašiai, juk užsienyje leidžiami leidiniai yra nenusikalstamo pobūdžio. Juk jie prieš rusus nieko neturi, tai yra mūsų katekizmai, mūsų vadovėlė, mūsų žemės ūkio vadovėlė, tai yra nenusikalstamo pobūdžio. Tai iš viso vienas iš tų variantų, kad čia visiškai nesąmonė. Na va, paskui dar buvo Georgijaus Ginkeno straipsnis, reiškia, jisai pabrėžė, kad rusai aštrina dirbantį rusišką antivalstybinį propagandą, tas spaudos draudimas. Dabar dar buvo straipsnis Lamanskis ir Baltramaičio ir Antano Smilgos pranešimai. Na, žodžiu, va toksai, va, irgi, sakysim, va, jeigu taip viskai įsistudijavus, yra visa eilė naujų dalykų, ko jie galėjo pabrėžti. Ir vat, sakysim, tie metai buvo labai reikšmingi, vėliau aš prie to dar grįšiu. Ir dabar žiūrint į šitą visą tą užrašą, kurie pasi žmonės laikėsi 96 metais, tie patys žmonės ateina vos nekasdien, tie patys ir tie patys ir tie patys. Ir jis rašo, kad tas ir tas davė knygas. Paskui jisai rašo, kad dabar jau knygas mes gražinam savininkams. Jis mini žodžiu mini Jablonskį, mini kitus, kam knygos gražintos, nes jie iš savo kolekcijų tas knygas davė lietuvių. Ir tie patys žmonės. Ir atrodo, tu tiesiog jauti, kad ten vyko tokia įtampa, kad jie galbūt taip tikėjusi pergalės, kad jie taip norėjo kažką sudaryti, kažką tai padaryti, bet nežinoma, tai buvo vienas iš tokių atvejų. Tai va, dabar, žodžiu, tų metų rudenį
Vat Volteris savo sąraše, žodžiu, jis pažymėjo, kad Vaičiatis blogai atrodo. Turbūt vienas iš tirmųjų pastebėjo, kad jo yra, nu, žodžiu, jau turbūt žyvos požymiai. Rugsėjo 20 dieną apsilako kalbininkas Aleksandras Aleksandrovas. Irgi asmenybė, kuri pas mus praktiškai yra beveik netirta. Tai yra, žodžiu, kažkaip pas mus jis yra apeitas. Žodžiu, Aleksandras Aleksandrovas, tai jis buvo baigęs Tartu universitetą. Ir savo, jis vienas iš pirmųjų, turbūt pirmasis, moksliškai tyrė Kristijono Donelaičio metų kalbą. Tai yra, būtent tai jau buvo magistrinis darbas Tartu universitete. Paskui jis skaitė Tartu universitete lietuvių kalbos kursą. 1885 ir 1902 metais lankėsi Lietuvoje. Bendravo su lietuvių kalbininkais ir visuomenininkais. Jis prie jo baisė daug kas kibo. Jis bendravo, tada prie jo prikibo klerikėlis Liudas Gira. Tada kai kurie yra išlikę tokie, kurie, pavyzdžiui, su jo bendravo. Ir paskui man būdavo netgi vėliau keista, kad Danieliauskas, kai jam rašė laiškus, būtent jam, tai jis vertina į daug daugiau negu, pavyzdžiui, nu, sakysime, kažkaip tai gal su Volteriu susipyko po kurio laiką ir panašiai, bet būtent Aleksandrui rašyti tie pat laiškai. Aleksandrui rašė labai daug iš lietuvių veikėjų. Jam rašė ir Smetona rašė, ir rašė Valdemaras, kaip minėjau, Gila rašė, rašė, ir žodžiu, tie laiškai yra Sankt Peterburge. Žodžiu, aš turiu leidimą, žodžiu, taip sakant, jos ne visus, mane visi reikalingi, bet kai ką aš publikuosiu. Tai, žodžiu, labai įspūdinga asmenybė. Ir, žodžiu, ir gyvenimas jau labai įdomus. Žodžiu, kas nežino, 1919 metai, atrodo, kad visas gyvenimas priekyje, jis įstojo vienuolyno. Žodžiu, baigė tam tikras studijas tom tikrai Kazanėje ir tampa stačiatikių dvasininkų Anastasijomis, Sankt Peterburgo eparchijos vikaru. Irgi toks labai įdomus gyvenimo posūkis. O vat jo laiškai, vat iš kai kurios paskui pasituosiu, tai norisi verkti nuo laiškų, kuriuos rašė Antanas Danieliauskas, būtent Aleksandrui, ne kaip profesoriui, bet rašė kaip žmogui. Jau visai perina tą. Tai va. Dabar, žodžiu, Vaičiatis tikriausiai buvo iš pat pradžių darbintas, aš galėčiau taip teikti. Pavyzdžiui, Volteris spalio 19 dieną pažymė, kad jis atnešė, Vaičiatis atvežė Suvalkų gubernijos neapgyvendintų vietų sąrašo. Kaip žinom, kad Vaičiatis matomai prisidėjo prie Volterio kartu su Fortunatovu, rengiant lietuviško toponimų rinkinį Spiskina Sėlionik miestų Valskė gubernija. Tai yra mums žinoma. Dabar vėl tokia įdomi labai draugijos posėdis yra lapkričio 16 dieną, kalbininkai Kunikas, Braunas, Šachmatovas, Buličius ir Adolfas Gavėnas, tas labai aktyvus jis ir buvo, dalyvauja praktiškai įsteigę pirmą neofilinės draugijos arba komisijos posėdį. Jie įsteigė neofilų draugiją. Ta draugija labai ilgai veikia, jis veikia dabar Rusijoje, dabar veikia, žodžiu, ir jos tokia buvo įdomus labai nuostatai, kad tirti naujų Europos tautų, labiausiai romanų ir germanų literatūrų ir liaudės poeziją, o taip pat būti meną, istoriją ir mitologiją, nustatant, kiek jie padeda suvokti liaudės kūrybos kūrinius, surinktus ir asmeninius taip pat. Žodžiu, labai tokia įdomi programa. Ir va, žodžiu, ir biškį yra domino apie šitą draugiją, žodžiu, kurią jie kūrė. Na, žodžiu, ir žodžiu, kažkoks vyksta seminaras, kad vat rašo, kad gruodžio 17 dieną jis pažymė, Vaičiatis grąžino Daukanto istoriją. 1895 metai vadinasi, arba grąžino pirmą tomą, reiškiasi Daukantos istorijos išleista Amerikoje, arba grąžino rankraštį. Mano duomenimis, aš to negaliu patvirtinti, kol kas nepaneigti, jis buvo vienas iš tų, kuris perrašinėjo Daukanto Lietuvos istoriją. Ir būtent čia minima šitas faktas, rankraštis, o ne pas kūrinys. Bet žodžiu, čia būtų ilgesnė biškai kalba. Kaip miniukai, galima paminėti, kad Volteris šito daug žemaitiško istoriją rado būtent pas nuvažiavęs iki Vilnius. Tai va, dabar 96 metai. Vienas iš aktyviausių rinkėjų yra Ambrazevičius, vėlam pasitomas Zykus, atvyksta Antanas Vilkutaitis. Antanas Vilkutaitis labai netrukus miršta, žodžiu, ir buvo Sankt Peterburgė palaidotas, bet ten nebuvo pastatytas paminklas, kadangi jis dirbo geležinkelių sistemos, dažnai matyti atvykdavo. Lankosi Petras Kriaučiūnas ir vat irgi. Irgi vat pas jį apsilanko 96 metais, vadinasi, apsilanko Jonas Jablonskis. Jie susirašinėt pradėjo biškį jau anksčiau,
tikriausiai 24 metų pabaigoje. Na, žodžiu, ir jis apsilanko 96 metais. Tuo metu jis dar mokytojavo Mintaujos gimnazijos direktorius. Ir labai aktyviai metų pabaigoj pradeda lankytis Maironis. Labai aktyviai. Tai ne viena, ne du sykius. Maironis iš visų lankėsi pasivas ne 20 kartų. Reiškiasi, ir tuo metu jis, kaip mes žinom, jis gyveno Sankt Peterburge, dalyvavo įvairioje veikloje. Na, žodžiu, ir va tiesiog jis labai dažnai minimas yra, tai yra pavardė Masiulevičius. Tai va, 96 metų vasarą Volteris Lietuvoj, apsistoja Luskaus tėviškėje didžiojoje Kirsnoje ir bendravė su Danieliausku, tikriausiai jie susitinka Sintautuose, manau, kad jis susitinka su Vaičevičiu, todėl, kad yra išlikęs vienas laiškas, kuris leistų šitaip matyti. Žodžiu, Maironis lankėsi viso 13 kartų, va, labai daug. Dabar 97 metais apsilanko Baranauskas. Kažkoks tai susirinkimas vyksta lapkričio 19 dieną, matomai vėl jie, aš galiu tik tais galvoti, kad jie vėl galvoja apie naujus raštus dėl spaudos draudimo, kur lankosi Baltramaitis, Baranauskas, Kunikas, Buliučius, Braunas, Šachmatovas, Pagodinas, Spurgas, Pilga, visai ne. Ir paskui atvyksta Mečislovas Davainis Silvestraitis, kuris, matyt, kurį laiką gyveno. Na ir dabar 97 metais, aš šiandien noriu tai įsiplėsti, prasidėjo teismo procesas, kada buvo surastus knygos pas Antaną Danieliauską, pas jį buvo padaryta krata, buvo susekta Sietyno draugija ir Antanas Danieliauskas pusę metų praleidžia garsiajame Krestų kalėjime. Žodžiu, jisai rašo prašymą carui, kad jam leistų baigti mokslus. Žodžiu, nes jis tada dar nebuvo baigęs, mokėsi paskutinėme kurse. Į tai raštas yra išlikęs Maskvoje, į tai jis atsakymą negauna. Na ir tada, žodžiu, yra ir užkliuvo ir Volteris. Vat labai įdomus laiškas yra. Žodžiu, tardyme, kad ši korespondencija duoda pagrindą manyti, kad lietuvių ratelėje aktyviai veikia Sankt Peterburgo universiteto docentas Eduardas Volteris. Pastarasis vasaros dalį leidžia Suvalkų gubernijoje ir mėnesį svečiuojasi pažinoma litvomaną valdžios teisėją Petrą Kriaučiūną. Spėjama, kad išvertus visą korespondenciją, paimta iš Danieliausko ir Vaišečių, išaiškės Volterio ir Kriaučiūno dalyvavimas nusikalstamoje bendrijoje. Tai va, ir vėlgi, žodžiu, kyla daugybė klausimų, žodžiu, ir matyt, Volteris jausdamas, kad jo likimas gali būti ne visai aiškus, tu tokia nuojauta turėdamas, jau vėliau 20 amžiaus pradžioje savo rankraščius pradėjo dovanoti Lietuvių kalbos komisijoje, kai įsteigė, labai daug, kuris tiesiog kiekvienas iki parašo, kad atiduota. Bet vis tik dalis yra dingi, nes pasi 1918 metais buvo padėta krata ir jam ne viską gražino. Taigi va, ir dabar man toksai klausimėlis, kuris verstų apie ką pagalvoti, jeigu aš rasiu, ir kaip tai va Krestų kalėjimas. Dabar ten yra kažkokia būstinė, man va, iš pietį rasinti, kaip atrodė dabar. Vietų eiti neleidžia. Čia labai daug lietuvių tame kalėjime kalėjo, nepaprastai daug. Ir žinių žmonių, ir švedų labai daug kas, žodžiu, tai va jis yra. Tai va dabar, vėlgi, va, spaudos panaikinimas. Irgi neskelbtas, visiškai nežinomas Davainius Silvestravičiaus eilėraštis. Dabar pažiūrėkit, kada jis yra parašytas. O čia aš neįvedžiau, kada parašytas. 97 metai, spalio 26 diena Peterburgas. Koks spaudos panaikinimas 97 metais. Ir jūs pažiūrėkit, tikriausiai buvo sprendžiami tie tokie klausimai, taip aktyviai buvo sprendžiami, kad tiesiog jie tikėjo, kad jie laimės, kad jie tą spaudą atgaus būtent tada. Važiūrėkit, nepaprastai gražus eilėraštis ir tikrai reikia publikuoti eilėraštį. Žodžiu, jis yra Lietuvių literatūros tautosakos institute, spaudos panaikinimas 97 metai.
lai visi sutikti išeina, brangus daiktas pas jūs eina, lietuviškoji knygelė, skleiskit taką, duokit kelią, atdarykit duris langus, triobinėnės vietis brangus, ir su druska, ir su duona, priimkite tokį poną, išmilestus mūsų caro, svetys nebijo žandaro, turi pasą, prirašytas, ne iš prūsų atvarytas, neįslėpkit, neįkavokit, bet priėmę pabučiuokit, gliaus glauskit jį nors porą kartų, kad ant jūs blogai netartų, svetys daugel ką kalbėtų, nesuėjo dar ant pietų, tie ant turgaus, geriau kiti, negalėjo nei suvyti, bet atei šventą nedėlę, apsakys dėl jūs knygelį, kuri buvo, kur keliavo, kokiu būdu pasagavo, nukeliausi pas kleboną, pas bajorą ir pas poną, ir pas tokį ūkinyką, kur seniai lenkų paliko, arba norint lenkų būti, dėl lietuvių dar įkliūti. Nu, fantastinis eilėraštis, 97 metai. Tai va, Peterburgas, ir va kelia visokių minčių, tokių minčių kelia, kad buvo veikiama žymiai daugiau negu galvojama. Aš esu prieš tai, aš tiesiog, nežinau, gal Vytautas su manimi nesutiks, bet mane, pavyzdžiui, stebina iki šiol dar tautosakos vertinimas. Atrodo, kad tautosaka, tai tik dainos, pasakos ir tai, kas yra tik gražu. Jie tą dalyką supratė žymiai plačiau, tai buvo ir buitys, ir paprašė ir viską. Yra ne vienoje vietoje, va tuose laiškuose, kur rašė žmogeliai blogai raštingi. Tame tarpe, sakysime, Kostas Stiklius, apie galėtų būti visiškai knyga, kai jis rašo laiškus Basanavičiui ir rašo, kad atleisk, aš neraštingas, aš rašyti nemoku ir panašiai, o paskui žiūrėkit, Basanavičius jam padeda, atrašo, jis tampa paskui redaktoriumi, tampa poetu, jis redaguoja spaudą, tai iš viso yra fantastika, kaip žmogus atsigauna, yra daugybė žmonių, kurie rašė, reiškia ir Basanavičius, ir Volteris. Ir jiems už tą tautosakos rinkimą buvo mokama. Jie kai kurie prašydavo, kai kurie neprašydavo. Ir va tada dėkodavo Basanavičiui, kad sumokėjo, dėkodavo tą patį Volteriui, kad sumokėjo už tokį ir tokį užrašymą. Ką reiškia tuo metu tautosaka? Tai nebuvo tik tautosaka, tai buvo kalba, tai buvo rašyba, tai buvo picėlis, tai buvo savimonė. Jie per tai išreiškė savo saviminę, savo tokią tapatybę, kad būtent yra tos tautos atstovai, tai yra žymiai, žymiai plačiau. Ir jeigu, pavyzdžiui, panagrinėjus tą tautosaką palyginus su Latviju, palyginus su kitų tautų tautosaką, atsiveria irgi visiškai nauji horizontai, būtent kai buvo suvokiama. Pas mus yra kažkaip tas dalykas galbūt biškai ir suniveliuojamas. Nu, žodžiu, tokiu laišku čia būtų visiškai kita tema. Nu, tai žodžiu, vat, ir labai daug toje tautosakoje yra tos vadinamos sakytinės tautosakos. Yra nepaprastai daug, ir pavyzdžiui, vienas iš jų, ten yra žodžių, kurio išrašinėjo tautosaką, ne vienas, tiesiog yra tokio tipo eilėrašiai apie 63 metų sukėlimą, sakysim, pasižūpį. Arba kitas rašo vos ne kokią nors poemą apie kažkokius tavykius, bet vadino daina, bet tai ne daina. Tokių dainų niekas nebūtų net išdainavę. Žodžiu, tai daugybė yra tos sakytinės, tokios tas žodinės tautosakos, kuri faktiškai galėčiau vertinti kaip iš lietuvių vadovėlius. Tai va, dabar aš jau suprantu truputėlį užėjau toliau. Jau vien atlik pabaigos, žodžiu, kaip jūsų kardą čia jums galėjo parodyti. Va šitas, taip sakant, man įspūdį padarė. Nu va. Dabar, nu va, dabar grįžim per Danilauską, bet iš tai dar. Dabar Danilauskas viena iš pati turbūt liūdniausių ir vis tik per tas visas draugijas vienas turbūt iš labiausiai nukentėjusių žmonių. Kodėl? Todėl, kad jam leido baigti universitetą, bet ne Piteryje, o Kazanėje. Jis gavo užbaigimą į darbą tyrinėjo Mickevičiaus poeziją lietuviškų aspektų. Turbūt Kazanės universitete yra jo darbas, Piteryje nėra. Žodžiu, ir gavo sidabro medalių už tą šitą dalyką. Ir jo visas tikslas buvo, kad jis galėtų toliau tęsti mokslus. Ir buvo rengtis profesūrą, kaip nepaprastai išskirtinai gabus žmogus. Tada prašė Kazanės universitetas, reiškiasi, pateikti duomenis. Žodžiu, oficialiai prašyti pateikti Kazanės universiteto istorijos filologijos fakulteto duomenis apie Danilausko elgesį ir politinę ištikimybę jų studijų Sankt Peterburgo universitete metais. Viskas.
Kokią tokią galėjo pateikti universitetas. Nors bandė Volteris jam padėti, ten yra toks labai įdomus Volterio raštelis. Matyt, Volteris, aš dabar iš atminties sakau, matyt, Volteris nelabai buvo patikimas su tuometiniu universiteto rektoriumi. Tai kada tas rektorius buvo išvykęs 97 metais, Volteris rašo jo pavaduotojui ir rašo, padarykite viską, vat jis išės tada iš kalėjimo, kad jisai grįžtų ir kad galėtų baigti mokslus Sankt Peterburgo universitete ir ruoštis moksliniam darbui. Bandė visapusiškai padėti jam pinigų į Kalvarijos kalėjimą, siuntė knygą. Nu, žodžiu, kažkodėl tada Nevskui labai daug kas norėjo padėti. Ir vat, irgi iki ašarų verčia, žodžiu, jo laiškai, tai būtent Danieliausko laiškai, žodžiu, kurie yra rašyti Aleksandrovui. Nu, žodžiu, aš jums kelis tik pasakysiu, žodžiu, kelis paskaitysiu, laiškų yra 21, nepaprastai gražiai parašyti. Vat jis rašo, širdingai ačiū tam įstai už medalį, nors darbą galėjau geriau parašyti. Paskui rašo, žodžiu, kad, žodžiu, vat pirmas laiškas rašo, kad paimėtų draugės su savimi kelionę. Matyt, pat Lietuvą ten buvo nuvykęs, Aleksandrovas irgi buvo Lietuvoje, tai turbūt čia 1902 metai. Žodžiu, paskui rašo iš Jelaburgą. Jelaburgą kokie 200 km nuo Kazanės, visi laiškai rašyti iš ten. Aš čia keltą sakinių parašysiu iš to laiškų. 1904 metai, kovo 12 dieną. Gal tamistą jau žinote, kokia nelaimė mane patiko. Ministerija uždraudžiama pedagogišką darbą. Užtat kuratorius prašalina mane nuo tarnystės, atleidžia iš mokytojų pareigų. Toliau rašo 4 metus. Pradėjau tarnauti ant geležinkelio, bet ir šiandien iki šiol nesmi užtvirtintas. Vėl viskas prigulė nuo žandarmerijos. Tikiuosi vienok, jog šį kartą nejudės mane iš vietos. Vienok nesistebėkit. Toliau, nors ir geri žmonės Samaroje, bet aš nerimstu čia, negaliu dirbti dėl savęs, nes nėra knygų. Toliau rašo, linksmą naujieną pranešėte 4 metų pabaigoje. Tamista ma džiaugiasi visą Lietuvą, kaip didžiausia šventė sulaukusi, sunku apsakyti jausmą laimės, kur sujudino mano širdies žinia, kad pagaliau leista mūsų spauda. Paskui, žodžiu, rašo, vėl rašo ir sako, kad ar nematėte kuratoriaus, ką jis naujo parvežė dėl mūsų visų ir dėl manęs skyrių. Norėčiau įdant klausimas apie palikimo manęs prie universiteto būtų. Toliau vėl rašo, ačiū tamistai širdingai. Ir toliau vėl rašo laiškuose, sužinokit, kas naujo mano likimas, kai spręsis. Visą laiką tiesiog rašo jam apie šitus savo dalykus. Ir paskutinė laiška yra, kad jis neturi nei tarnybos, nei nieko. Visiškai, absoliučiai likęs be nieko. Nu, žodžiu, labai įspūdingi laiškai, kuriuos aš paskelbsiu. Galima būtų pasakyti, kad Danieliauskui nebuvo leista Lietuvą sugrįžti. 17 metais jis buvo įstojęs į tą, žodžiu, vieną karinį dalinį, kad grįžti Lietuvą kartu su, žodžiu, su dar vienu iš Lietuvos. Na ir jis grįžta į Lietuvą, leidimo jis negavo, jis dirbo įvairius darbus paskui, reiškiasi, ir grįžo į Lietuvą tik 18 metais, kada jau galėjo grįžti. Žodžiu, jam buvo uždrausta grįžti. O tai irgi toks geras klausimas, pavyzdžiui, visi nukentėjo, ten daug nutekėjo, buvo daugybė tremti, bet kažkodėl jo likimą šis įspindė labiausiai. Gal dėl to, kad žmogus turėjo vieną tikslą tęsti mokslinį darbą ir buvo nepaprastai gabus, kad visi profesoriai pažymėjo. Kaip be būtų keista, bet pavyzdžiui, įvairiusi dokumentus, jis laikomas, nors jis nei Sietyno vadovas buvo, nors su visais bendravo, nei dar ką nors, bet laikomas vos ne pagrindiniu tos bylos veikėjų. Ar jo pavyzdžiui buvo norima parodyti kitaip? Čia irgi yra klausimas, žodžiu, va tokie va laiškai yra išlikę. Matot, kaip jis gražiai parašys. Čia yra pirmas laiškelis, žodžiu, jie yra Sankt Peterburgė, žodžiu, nu, va, tik kitas rašo, gal tam įstą jau žinote, kokia nelaimė mane patiko, ministerijų žodžia, reiškia, man pedagogišką darbą, viskas, jie negeležinkime. Nu, va, tai dar norėčiau dar vieną asmenybę, kuri pas mus pakankamai mažai yra žinoma, žodžiu, kurie tikrai reikėtų patyrinėti, tai yra Petras Markuza. Žodžiu, irgi pas mus yra žinomas, jis susirašinėjo su Volteriu, galbūt netgi buvo pasiatvažiavęs, žodžiu, jo palikimo dalis yra
dalis yra palikimo jo Sankt-Peterburge, bet dar didesnė dalis yra Lietuvių literatūros tautosakos institute. Iš tėvo, šiuo daina reiškiasi Zanavykų iš Gmėno skidulių. O toliau jis yra parašęs visą poeziją, žodžiu, nežinau, va, sekdamas iš esmės Baranausku kelionę į Peterburgą, jis ją nusirašė, reikėtų patikinti, kiek savo prikūrės, bet yra nuorašas, o šiai jis aprašo, kaip jis aplanko visą užką, visą šitą, reiškia, užnemonę, žodžiu, ir, taip sakant, apie tos papročius, žodžiu, na ir, sakyčiau, at, gana gražiai prašo, trokšdamas Sintauto aplankyti bažnyčią, Šakių miestelį išvysti ulyčią, pabuvęs dieną jau ir po mišparų, mažin dieną einu jau arti vakaro, savo rūpinus, negaliu ant kojų, eiti karčiamą, eiti abejoju, čia naitėjęs randu pilnų žmonių, kurie tarp savo išnekasi maloniai, tarp jų visokių kalbų atsiranda, daiktais nekurie jau ir peštis bando. Jis aprašo tas vatkarčiamas, net tokias peštynės ir visą kitą, ir toliau išvardina vos ne visus gyventojus, kurie va ten gyvena. Targi toks savotiškas palikimas, apumojo palikimas yra didžiulis, didžiulis. Jis ne tik užrašė tautosą, kad vot būtent jis kūrė. O taigi reikėtų patarti tą Zanavykų giesmė, kiek jinais atitinka kažkokius tautosakos motyvus, kiek yra jo paties prikurtas, bet irgi yra didžiulis, didžiulis, didžiulis palikimas, sakysime, irgi kažkaip sakytume prižiūrėtą asmenybę. Atradimo yra daugybė, kiek tik nori. Dar, žodžiu, galėčiau pasakyti, ar kažkaip norėtųsi baigti, žodžiu, štai parodžiu, va, žodžiu, vat, daugai siunčia jam Volteris Basanavičiui, vat, čia yra tas pirmas laikraštis Butramaičių, ir vėl toliau jisai jau paskirtas buvo cenzūrinė, aš nustačiau, kada jisai buvo paskirtas, irgi vat, yra dokumentų, kurio tiksliai galima paskaiti ketvirtas metais, irgi va, kaip įdomus, neskaitimi sakiniai. Rodos, žodžiu, rodos dėlė, rodos dėlė tamisto ir kitai svarbiausių knygas už rubežių išleistuvės netarnausių žmonių aptamsinimui. Va, netarnausių žmonių aptamsinimui. Čia yra jau visai buvo paskaitos cenzūriumi. Ir va, Piterio universitetas. Va čia yra nuo Niemos pusės, o čia, kur yra kiemas studentų, ir čia yra vaikščių paprastųjų kišionį. Nu, žodžiu, visas namas lietuviškai aprašytas. Dar norėčiau pasakyti, kad, žodžiu, tikrai labai gerbiu darbus apie du, apie Baranaus, apie tai yra Basanavičių, bet vis tik, vat, ta užrašų knygutė galima labai vaidė. Pavyzdžiui, Raila rašo, kad pirmiausia Sankt Peterburgė 6 metų, sausio 12 dieną, jis išvyksta, jis važiavo dėl medicinių tikslų. O pažiūrėkim, ko jis važiavo. Aišku, jis tyrimai profesorio Janoskio klinikoje, sausio paskaitoje virtina kitas dienas pas Baltarmaitį, Būgą, Volterį. Vakare Baltarmaitis ir Būgą pas jį. Toliau vėl Baltarmaitis, vakare pas Volterį, kur buvo Dambrauskas, Dubinskas, Valdemaras Būga. Sugrįžau 1 valandą nakties. Toliau vėl rašo, ten vyriausiavo mokyklai, pas Matulaitį, Volteris, Valdemaras Dubinskas. Toliau vėl pas Volterį ir mini kažkokį tai vakarą, kur buvo Volteris, Būga, Jaunius Matulaitis. Tai va. Faktiškai visas 6 dienas jis dirba. Basanavičius, žinot, buvo tokia asmenybė, kad jis kaip gydytojas sugebėjo save žiūrėti šono ir jis save matydavo. Tai jam visa ta medicina, kai kuria prasme, buvo ir pats tyrimo objektas. Jis per tą mediciną pats save tyrė, pats save užrašinėjo kiekvieną dieną, temperatūrą ir panašiai. Tai čia irgi, va, aišku, važiuoja pas gydytoją, bet iš tikrųjų visas dienas jis jau nebesilanko pas gydytoją, nerašo. Jis visą laiką bendrauja su Volteriu ir su kitais. Tai va, 6 metais. Na, dabar visai baigiam. Čia irgi mano pastebėjimas. Kažkaip mane jau siutina, kai rašo, o, Volteris tą globojo, Volteris tą globojo. Volteris darbą davė žmonėms ir ten tuose užrašų knygutės, o daugybė yra užrašų. Tam sumokėta už Latvių tautosakos perrašymą. Tam sumokėta už kortelių surinkimą. Yra daugybė užrašų, kam už ką mokėti.
daugybė žodžių, žodžių, kur vat, mokėjimo kainas yra. Ir jis tvarkingai visą sąskaitą sveda, visą laiką užrašo, kam kiek yra sumokėta. Ta prasme, jis buvo jau labai tvarkingas. Nu, vat, ir čia vat, yra jūsų bibliotekoje yra Žiurlio atsiminimai apie Volterį. Vat ir Žiurlys, reiškiasi, pabrėžė būtent, kad jisai, kaip jisai padėdavo studentams, aš biškį su jumomis žiūriu. Reiškiasi, vat aš įsituoju. Profesorius Volteris žinojo, kad daugelis studentų sunkiai verčiasi ir stengdavosi jiems, ko galėdamas padėti. Ir čia Kauno universitete. Ir dabar įsituoju. Kaip gyvoja jūsų finansų ministeris? Kartais paklausdavo ir mane, pamatęs kur nors kolidorėje. Truputį negalioja, profesorė atsakydavo, ateik tada ir tada į miesto muziejų, paieškosime vaistų. Nuėdavo, duodavo ten ką nors patvarkyti, inventorizuoti, sudėlioti ir už ten nesudėtingą darbą atlygindavo. Tai 10, tai 20, kitų man jau būdavo didelis kapitalas. Panašiai profesorius padėdavo ir kitiems studentams. Na ir galima baigti jo ekslibrisu. Žodžiu, gale. Tai vat aš visą šitą turės ištrinti. Na, žodžiu, aš galiu dar pasakyti, kaip žmogus, kaip specialistas, turbūt Filomena labai žino, kas tai yra. Žinot, taip lengvo būdiškai įsivėliau, o paskui, kai man pradėjo versti, aš turiu ir etnografo būti, ir tautos knygų būti, ir žinoti rusų kalbą, tai jau savami žinau, vokiečių kalbą irgi žinau, netrūksta, bet dar ir suomių pasidomėti, dar prancūzų pasidomėti. Žodžiu, aš turiu žinoti visokius geografijos leidinius, visokius paskui bandau vieną kito paklausti, bet mane siunčia to paklausti, paskui žiūri vokiškai, kažkokia mit, paskui skaitai kažkokia mita jūlungiena, paskui kažkas į galvą daina, rašo kaip nori, pavardės kaip nori, datos kaip nori, ir vat kažkaip visko žinoti. Ir svarbiausia, man buvo didžiausias siaubas, kad aš dar ir kalbininku turi būti, žinoti, kas yra prefiksas kažkoks tai, kažkaip pasibuvo susirinkimas, dėl kažkokių prefiksų turiu išsiaiškinti, žinoti, kas tai yra, koks nors nuėjo tas Mikola, tai mus yra puikiai, žinoma, sakysim, suomis, kuris taip dažnai lankėsi, tai žinomas. Bet daugybė pavadžimų žiūriu, ką daro, kuris susiję su lietuviais, kur dar kas nors, žinot, panika buvo juoda. Panika buvo tokia juoda ir galvoju, nu iš viso, man reikėjo proto kažkiek tai turėti, nors kažkiek tai suprantat. Nu, žodžiu, kažkaip rezultatų tokio turiu tikėjusi nebus. Gal kas nors vietoj manęs baigs šitą visą darbą, suprantat, gal kas nors, taip sakant, pasinaudo šitą darbą, kas pavyks padaryti. Tikėkime, kad baigsis galbūt karas, o jeigu pasibaigs karas, tai žmonės galės važiuoti toliau dirbti. Na, dabar grįžkime prie Sutkaus. Va. Žodžiu, padėkit man išsiaiškinti. Žodžiu, kas tas Sutkus. Ir aš parodžiu patį pirmąjį. Kas mums iš žodžių? Tokio žodino tikrai nėra lietuvių kalbos enciklopedijos, kad žodinas iš jūsų yra nežinomas. Tai apie kokią Sutkų iš čia kalbą. Nors tuo metu ta pavardė šitaip nesivadino. Ir jisai, vat, jeigu Danilevskio pavadės rašo Danilevskį, nors ir dokumentuose buvo Danilevskį, o šitą pavadės jis sulietuvina kažkodėl, tai kodėl jis jas sulietuvina. Tai vat, kas toks jis suklės? Kaip? Kėlis, kėlis. Taip, jo. Nu tai aš jau nežinau, aš neįčiau, kad jūs patylėtumėt. Sutkevičius, teisingai, ką žinote apie šitą Sutkevičių? Labai noriu kažką padovanoti, arba savo knygą, arba šitą knygą, arba šitą darbą nors tokią. Tai vat, kas tas Sutkevičius buvo, ir matomai, tas Sutkevičių norėjo išleisti. Ar yra žinančių? Taip pat tas Sutkevičių? Nu, aš jūsų neskaitau. Turbūt jau galėtume pasakyti, kas tas Sutkevičius, ne? Ar ne? Nu, taip. Nu, gerai, pasakyti. Nu, toks bibliografas, ten platus, plačių užmojų bibliografas, žodžiu, lenkiškai rašęs ir čia 19 vidury. Nu, gal ne visai bibliografas, nors tai, nu gerai, aš turiu paskaityti, jisai leksikografas. Dominikonas, universitete Vilniuje studijavo fiziką. Ir va 1835 metais įsivaizduokit, kada paneigė žodyną Slonį, Kletėską, Žmucką, Polskį. Pirmą istorinį žodyną. Istorinį, kaip jis teisingai sako, todėl, kad jisai tą žodyną pateikė ne iš liaudės kalbos, bet iš surinktų įvairių raštų, tuo metu, kuri buvo išleisti.
Tai ta prasme istorinis žudynas. Jis būtent iš to parengė. Paskui jisai 42 metais parengė naują papildymą, o 1848 metais abiejų žudynų pagrindų sudarė trikalbį žudyną. Žudininkas, lietuviškai, latiniškai, lenkiškas. Dabar, Volteris tą žudyną, tai yra trečiąją variantą, ne antrąją variantą, jo, 42 metų, norėjo išleisti, pasiėmė, kaip jis mėgdavo pasiimti, jis įvežė Piterį. Dabar 1887 metais Volteris kreipėsi į mokslo akademijos, į mokslo akademiją prezidentų prezidiumą dėl stipendijos šito žudino leidybai. Ir tą stipendiją gavo. Ir dar gavo dar papildomai naujų lėšų dėl leidybos. Bet jis jos tuo metu neišleido. Ir žodžiu išleistas nebuvo. Ir dingo kažkur tai, tačiau Baltramaitis lietuviškų rankraščių apžvalgoje 1894 metais rašė, kad rankraštis Slovnik Litevski priklauso mokslo akademijai ir Volterio parengtas spaudai. Tai va, jie vadinasi Subasanini, šitas su Lietuvino, dar turbūt rinko lėšas, paskaitas, kažkokios sąskaitos ir tikriausiai tą žodiną rengiasi išleisti. Bet taip pat neišleidu ir rezultatai tą žodinas dingo. Nėra žinoma, kuris yra. Žodžiusius yra tas variantas yra pradingęs. Nu, ką pradingęs? Gal jis nepradingęs, gal kas nors yra. Nes Rūzinės ten archyve didžiausia atradimai gali būti, kur irgi dabar daug užrašyta, nėra Zborčiava. Įmė bylas nėra Zborčiava, o ten daugybė lietuvių. Jiems nėra Zborčiava. O, žodžiu. Čia žodžiu labai ačiū, Vidai. Gerbima, Vidai, už tuos visus žodžių iš pasakojimus tokius įdomius. Aš čia netraktažodžius rašiausiu. Rašiausiu, kad čia žodį pradėjome iš toli. Nuotraukos, korespondencija, poezija, tautos, maištai, pasikėsinimai, susitikimai, etnografija ir kelionės. Labai tirštas tekstas ir tirštas tekstas ir daug labai dalykų visokių. Tai žinoma, aš tai sakyčiau, kad man čia tik tai kokį nors žemišką dalyką, žemišką, nuleisti ant žemės ir ką nors žemiško pasakyti. Tai kad gerbiam Vidą užsima rimtų dalykų, tai čia aišku visiems mums ir kad gerai būtų, kad ta knyga, žodžiu, išeitų, būtų tokia, kaip jinai yra sumanyta, šitie visi dalykai būtų susintezuoti, sutraukti ir iš tikrųjų turėtumėm jau ir tą, žodžiu, svečių sąrašo, tą tokį registrą su komentarais ir būtų labai rimtas toksai, žodžiu, ir akademinis įdirbis. O apie tuos žemiškus dalykus, tai man čia tik tai, kaip čia pasakyti, norisi, žodžiu, kažkaip parodyti arba žemiškai užklausti. Tai kaip jūs įsivaizduojate, gerbiamo Vido ateina ir pasakoja, kad ten pas Volterį kasdien ten tiek žmonių. Tai žmogiškai išnekant reikėtų klausyti, o kas tai per butas, kur tiek daug tų žmonių tilpdavo? Tai aš dabar papasakosiu, kas tai per butas. Aš pats irgi, mes kažkaip vėliau pradėjom daug labiau bendrauti, bet aš irgi susidomėjau šitais dalykais. 16 metais skaičiau pranešimą Namai kaip kultūros centras, Kaune Volterio 160 metinės gimimo kaip buvo. Ir kažkaip susidomėjau, nu ten aš žiūrėjau tik tai per Valdemaro, Vaičaičio, Julijos Pranaitytės ir Kazimiero Būgas tą vat, globojimo tuos kontekstus. Bet aš mačiau jau ir žinau, kad ir anksčiau ir vėliau buvo tas laukas labai platus, žodžiu, ir labai įdomu pasidarė, kur tie keliai, kur čia eiti pas tą, žodžiu, kaip čia nueiti tame Peterburgė, kai nueiti pas tą Volterį. Ir žodžiu, ir tada tas, vat, kur Vida rodė akademinis namas, kur akademikų namas vadinamas, tai žodžiu, ieškai ten, bet galvoju, nu, būtų tai žinai pagal Andrius, kad, žodžiu, linija 7, antras namas, 20 būtas, bet tada pirmiausiai klausė, ar pasikeitė, ar nepasikeitė, gal ta numeracija pasikeitė, ten kažkas kažkieno klausė. Žodžiu, daug laiko praėjo, 100 metų praėjo, galėjo to namo vidinės numeracijos pasikeisti ir panašiai. Ir tada kieno nors klausė, sako, čia reikėtų į savivaldybę, žinot, ten pusmetį duotum tą užklausimą duotum ir tada jau po pusmečio gal kas nors ateitų. Bet žodžiu, bet esmė tokia, kad eini, ten labai gražu visur viduj, tame name, seni dalykai lygia ir surandytą 20 namą, tas 20 namas yra su dviguba numeracija, viršuje yra 20 ir čia yra 20.
Tai taip, čia yra to pats namas, bet kai ateini prie buto, 20 butas ateini ir yra durys. Ir kaip nuspręsti, ar tas 20 numerių pažymėtas butas yra tas pats butas, kuris buvo tada, prieš 100 metų. O nusprendimus ir argumentas paprastas. Prieini prie durų, įsižiūri ir matai, kad yra du kartus sunumeruota. Yra ta dabar šiuolaikinė 20, o čia šone yra iki carinių šriftų 20 irgi. Ir dar vienas, žodžiu, niekas per daug nepasikeitė, tik tai vienas numeris uždažytas, iki carinis ir kitas numeris yra. Tai žodžiu, tas butas ir tos durys, aš netgi tokią fotosesiją dariau tų durų tam, kad parodyti, kad kaip čia galima prisikasti. Ir kokio dydžio tas būtas, nu tai profesorių, tų iki karinių, iki revoliucinių žodžių, profesūros žodžių, būtai ir panašiai, tai galima labai žemiškai nuspręsti, kokio dydžio ir kas ten paskui vyko. Paskui vyko tų būtų visokie perdalinimai ir žodžių, ir išdauginimai. Ateini, yra vienas būtas, o čia yra dabar 5 numeriukai. 5 numeriukai, pas ką galima ateiti. Tai žodžiu, ten kur buvo butas Volterių, ten dabar yra, kadangi 5 mygtukai, tai reiškia, ten dabar yra 5 butai. Tai reiškia, buvo didelio ploto butas, toks, kuriame va šitie vidos vardinti visą aukštuomenę, žodžiu, Jaunius, Maironis ir Baranauskas ir kiti galėjo gana gerai jaustis. Ten yra vienas būtas šalia, kur yra vaistinė, specialiai jau... Tai va, išdalinimas įvyko, išdalinimas ir suskaldimas ir panašiai, bet pats tas... Ir man patarabai jau, kad dabar pizzeria pradėjo, jie man aiškino, kad ten daug numeracijų nėra pasikeitę. Jo, nėra, iš tikrųjų, ten kaip prieš karinius laikus, prieš evoliucinius laikus atvažiuoja, bet jau kaip reis. Pavyzdžiui, va, kur gyveno Vaičiaitis namas, aš surado viską, tai ir visi nuo numeracija, žodžiu, nu, ten tikrai įdomu. Ir man žadėjo ten nufotografuoti, bet jis neėjo. Nu, tai va, tai... Tai va, tai čia tik tai tokį žemišką siužetą, o kitas dalykas, tai tik tai aš tiek apibendrinimas, net jeigu vat, bus ta žodžių svečių registra šita knyga, tai čia bus dar didelis dalykas žodžių, o šiaip tai aš, jeigu man reikėtų ką nors pasakyti, aš sakyčiau, čia tokius pasižymėjau savo 4 raktažodžius. Volteris, Eduardas Volteris, profesorius, tai pirmiausiai sakyčiau ne tik asmenybė, tai pirmiausiai epocha. Lietuvos, tas vat, nuo aušros iki 40 metų, tas tai, ką vadinčiau trumpasis nacionalizmo amžius, tokia pozityvė visai prasme, kada mes ir atsiradom tokie kaip dabar, su tokiais akiniais, taip žiūrintis į pasaulį ir panašiai, bet Volteris išskirtinis jo fenomenas, kad jis turėjo ilgą, darbingą, brandų tokį gyvenimą. Žodžiu, jis pradėjo tada, kai dar aušros nebuvo, nes 82 metais jis rašo disertaciją, kur lietuvybės ten jau yra daug per lietuvių kalbą, 82 metais ta jo disertacija yra. O, žodžiu, 39 metais, 40 jis dar pilnai rašo straipus apie tai, kaip reikėtų kurti Antano Smetonos lituanistikos institutą, kaip reikėtų projektuoti. Tai šita disertacija ir žodžiu, šitos straipus 39 metais skiria 57 metai. Nu, žodžiu, tai labai, nu, tai gana retai būna, kad humanitaras sąmoningai apie 60 metų galėtų dirbti tokį vat labai, žodžiu, solidžiam lygiai. Tai dėl to, man Volteris vis dar yra dar toks fenomenas ir toks, kad jeigu jis pradėjo ten prieš aušrą, jo laukė jau yra ten Baranauskas, žodžiu, Jaunius Maironis. O ten gale, tarpukario, prieškario, žodžiu, jau Kaune, jau jo laukė yra visi jauniai, kurių dar net planuose nebuvo, bet jie jau susirašinėja su Volteriu, žodžiu, keičiasi mintim. Tai Volteris yra kaip toks lakmusas ilgos epochos, ištisa epocha, per jį, jeigu žiūrėsim, per institucijas, per korespondenciją, per tą bibliografiją labai įvairią, apie kurią labai gražiai Vido pasakė, kad yra ir tas, ir kalbotė, ir tautos, ir mitologija, viską reikia, atrodo,
išmanyti ir kažkaip tai suvaldyti. Nu, ir man kažkaip labai įstringa ta žodžiu, įstringa ta periodizacija, tokia ilga žodžiu, ilgas, 60 pusę amžiaus trunkantis toksai žodžiu procesas, kai Volteris yra tinkluose, ryšiuose, žodžiu, santykiuose, ratelėse ir panašiuose dalykuose ir žodžiu, ir pakankamai aktyvus ir tada su tokiu dideliu ratu ir žodžiu, ilgai ir senatvėje jau išliekantis tokiuose įvairiuose ryšiuose, tinkluose, institucijose, korespondencija, jeigu taip vat žiūrėtumėm, tai žodžiu, retai kam, žodžiu, iš nežinau, Lietuvos, lituanistikos veikėjų pavyko susirašinėti ir su Baranausku, ir su kokiais, su Zenonu Ivinskiu, ar su kažkokiais jaunuoliais, jau iš ketvirto dešimtmečio, žodžiu. Tai šia prasme, man atrodo, labai didelis fenomenas ir taip simboliškai pasakiau, kad ne tik asmenybė, bet ištisa epocha, žodžiu, ištisa epocha. O šiaip visi kiti dalykai, tai čia man viskas gražiai suskambėjo ir svarbiausia, va tas momentas vidos paliestas, kad ar kada čia galėsim, ar kaip, žodžiu, dar vykti tą Peterburgą, nes dabar jau čia kaip ir istoriniai kadrai, žodžiu, istoriniais kadrais gerbiamo vidą dalinasi, nes nežinia, kada mes čia dabar vėl kažkokių naujų dalykų galėsim, žodžiu, prieiti prie tų Peterburgo visų šaltinių. Ir šitoje vietoje aš pabaigai pasirinkau tokį savo pasižymėjimą vis tiek kažkaip suaktualinti tą pagal tą dabartinę mūsų situaciją. Tai yra toks vienas momentas, kur aš pradėjau žiūrėti tą draugynį gyvenimą. Tai labai svarbus momentas, mes kažkaip esam irgi neužakcentavę gal taip, nu, ne su tokiu stipriu akcentu, tas prie universiteto veikęs, žodžiu, litvanologijos, arba, nu, kružok litvavidienyje, ar litvanologijos lietuviškoje historiografijoje, vadin, lituanistikos toksai būrelis, tenai nuo, žodžiu, nuo 10 metų egzistuoja, veikia, žodžiu, kaip čia, 910 metų buvo, 2020, tai nesam tai per daug poakcentavę, tai normaliai būrės yra to žmonių 20, 15, 20, 30 kaupėsi jau prie universiteto ir teisingai Vidas sako, kad iškraipyti visokie duomenys, kad ne tai parašyta, nu, pačiam archyve ne tai parašyta, kas ten yra, nes man irgi yra patekę į Igno Končiaus ten šiaip dokumentai, kur rašoma, kad ten yra vizitinė, o iš tikrųjų ten yra koks nors Igno Končiaus kvietimas Volteriui į vestuves Palangoje 1913 metais. Ir tai ne vizitinė, bet nu, tarpne, kai daug yra lietuviškos medžiagos, tai tie žmonės, kurie aprašinėjo, dažnai jie nemokėjo tos lietuvių kalbos ir tokių visokių, tai čia viskas suprantama, žodžiu. Ir kuo aš norėjau pabaigti? Aš norėjau pabaigti, kad kai į tą draugynį gyvenimą eini, o dabar Peterburgo universitetas tuo savo vidinis dokumentus yra pakankamai taip paskleidęs ir, nu, prieinami jie, kai kurie tos ataskaitos yra ir žodžių internetu, tai aš kartą įmingęs susidariau tokį įspūdį labai įdomu, kad yra tarp to lituanistikos būrelio ir ukrainistikos būrelio labai ryšys. O tas ryšys ir jungiamoji grandis yra Volteris, nes Volteris studijavo dar ir žodžių Charkove, ne tik Tartu, Charkove ir Leipzig, bet Charkove. Ir ten po Debne buvo toks jo labai ryškus profesorius, labai jis labai ten gerbė, nekrologą rašė ir panašiai. Ir tada pajunti, kad kodėl ukrainiečių būrelėje, žodžiu, ten irgi Volteris groja pirmu smuiku, ir ukrainiečių būrelėje labai daug visą laiką lietuvių. O lietuvių būrelė labai daug ukrainiečių, dėl to, kad jungiamoji grandis yra ta pati, žodžiu. Tai va šitame kontekste, mūsų tame dabartinėme kontekste, dar vienas aktualumo kažkoks tai, žodžiu, kaip čia sakyti, pagrindas, kad iš ties labai rimtai veikia ir ukrainistikos, ir lituanistikos dalykai Peterburgė 20 amžiaus pradžio, ir jungiamoji tų dalykų grandis yra Eduardas Volteris. Visi labai draugas lankys iš Ukrainos. Jo, ir taip va, tai Tai va, tai aš tokiais, žodžiu, tokiom gaidom, žodžiu. Ačiū. Aš tik noriu dar vieną dalyką kreipti dėmesį. Sankt Peterburgė irgi niekino neskaitė Sprogio laiškai. Pas mus yra laikomas toksai rusofilas, ar ne? Ivanas Sprogis, arkivistas. Tai va, aš juos nesikopinau, nu, tiesiog pasidariau, užsisakiau jas, bet aš jų irgi raštas baisus, rusų kalbą rašyti. Jūs žinotumėt, kaip jie buvo susiginčę dėl lietuvių kalbos.
kaip jie buvo susiginčę ir vėlgi sprogis rašo, kad jūs tą savo kalbą daug ir mažiau sutvarkykit, kad jie būtų vienoda, kad būtų jis tinkama raštų. Nu, aš paskui ten ne viską įskaičiau, o paskui per visą lapą didelėm radėm parašyto, žinai, jam rusų kalboj, Volteris sprogis rašo, o što ty dėlą Lietuvą nesčiasnavo Litovskovo narodą, napišim nepažalusta, didžiausia pradėjo, tai man buvo taip jokinga šitą dalyką, sužinoti iš pas mus laikomų rusų filo. Nu, žodžiu, žinokit, ten tų dokumentų yra velniškai jokingų. Ir va, tai institutė yra, akademija yra, kartais mes skaitom, kokį būtų, žiūrim, kažkas tai kampi juokiasi. Kartais prieinu paklausi, kas jis jokinga. Žodžiu, ir ten, žodžiu, darbuotojai, viskas ten tikrai ir sąlygos, taip sakant, kiek jie gali sudarytos buvo, pačių geriausių žodžių galima paminėti. Tiesiog nieks nesistebėdavo, pavyzdžiui, aš tai kaip ir jūs, aš toks biškai energingas žmogus, ir kad savo emocijų nespėjau, randu kažkokią, sakysim, Žemaitės sveikina Volterį su kažkokiu tai jubilėju, užrašyta Žemaitė, jis dokumentai nėra zborčiai, aš ir tiesiog virpu visai, nu tai darbuotojas sakau, smatyti, štos dės napišinė, ten aš atakai, tu tikai, jiegi žiūri šypsusi, taip draugiškai šypsusi, nei ką nors pasako, nei kaip nors nusiteikusi, nei priimė, puikiai, tie va tokie, nu, nusiteikimą, tokį mūsų, kad tu ieškai savo tautos.